galima pralaimėti smarkiai kovą dėl atšokusių kamuolių, bet galima labai gražiai laimėti. Na, žinot, tas pralaimėjimas tų kamuolių nėra geras dalykas, kad ir ta pergalė, bet faktas, kad dabar mums nepanaudojus naujo centro, Paulius žaidžia penktu ir aišku, Maika žaidė penktu, tai mes jau tą sudėtį labai susimažinę ir tie kamuoliai vis tiek neturi būti tokio numerio, tai skaičius. Tai iš tikrųjų gerai, kad polimas leido šiandien laimėti rungtynės. Lassenbergas gerai smaugė Chauncey Collinsą, Domarkas, kas geriau atidirbo šitą. Oi, neišskirsim. Šiaip, žinot, ne tik tai jie, šiaip buvo visos komandos darbas stabdyti. Chauncey žinom jo potencialą polime. Norėjom, kad jis nusimėtinėtų tos kamuolius ir atrodo neblogai, ypač antroji pusės, tik tai du taškus įmetė, bet vėlgi reikia pastebėti, kad jis gerai nusimėtė tos kamuolius ir metė pakankamai laisvi žaidėjai kiti, taip ir Devau susimėtė tuos metimus, tiek vidutinius tritaškius, Žalalis galėjo mus nubausti, bet kažkur tai bandėm, sakau, palikti kažką kitą, bet ne Dekoncą, tai tiek abu žaidėjai, kaip jūsų paminėti, Domarkas su Lassenbergu, tiek ir kiti, puikiai gynėsi. Bet žaidimo plane turbūt buvo ta taktika, kad atakuoti iš toli, sprendžiant iš to, kad Dzūkai daugiau koncentruoja. Tai turbūt visi žinom, kad Alytaus tokia gynyba yra, daugiau spaudžiasi baudos aikšteliai ir vėlgi, aišku, viską koreguotų, jeigu tu nepataikytum, vis tiek ieškotum tų būdų versti iš pokrepšio, bet dabar, kadangi visi žaidėjai tikrai gerai jautėsi ant perimetro, tai pakankamai lengvi sprendimai yra ištampius gynybą, laisvas prie tritaškio, nėra ką galvoti, reikia mes, bet vėlgi sumest reikia ir laisvam reikia sumest, tai labai džiaugiamės tuo komandos pasitikėjimu tokiu, tie metimai tokie, aišku, ketvirtam kelinį, gal jau pradėjom per daug vieną atkarpą žaisti individualiai jau kiekvienas tų metimų ieškoti, bet kai tik tai grįžom vėl prie to komandinio žaidimo, viskas gavosi neblogai. Negali sakyti, kad trūko žaidimo praktikos, nors pauzė buvo, nes tik 7 klaidos. Iš tikrųjų mes, kadangi ilgos pertraukos nedarėm, mes darėm keletą dienų žaidėjimą atsipūsti, bet darėm per treniruotės, mes vėlgi žaidėm tos 5-5, iš tikrųjų pakankamai pasisekė, jeigu taip galima sakyti, kad ir Michai nereikėjo į rinktinę išvažiuoti, taip jis buvo išplėstiniam sąraše, bet nepateko į slovėnų rinktinę, tai jisai buvo tik tas kelias dienas išvykęs, tai turėjom visą komandą, galėjom sportuoti 5-5, tai faktas, kad tas padeda ir atėjom visai neblogai pasiruošę, bet čia dar daug darbo, kaip visada. Danielis Amigo aikštėje nepasirodė, kokie įspūdžiai? Pirmą pergalę su komanda pabuvo, Rūbinį, jo pastebėjimai gal kažkokia išlindo? Oi, ne, žinot, jisai priežastis, kodėl neišleidom, tai jisai atskrido tik tai naktį, jisai pusė 4 ryte buvo pasvaly. Tai man, žinot, jeigu, šiaip mes ir tai buvom nusprendę, jeigu bus problema su pražangom, jau matysim, kad neturim ką daryti, tai tada mes būtumėm jį jau leidę, jisai kaip ir buvo susitaipavęs, pasiruošęs. Bet šiuo atveju, kai jau rezultatas ypač gale aiškus, tai mes tikrai norėjom geriau jaunimą leisti, negu jį išleisti po tokio, dar sakau, tas yra skirtumas valandų, taip, sakau, tai jam pirmiausia reikia pailsėti dabar ir ruoštis kitai savaitėj, turėsim savaitę laiko pasiruošimui, tai jau tikrai žais, o naudą pamatysim artimiausiu metu. Treneri, trečią kartą šiame sezone nusileisto varžovams. Atkovotų kamuolių grafoje milžiniškas pranašumas, ypač po varžovo lentą ir vėl netaiklus baudų metimai. Kas dar lėmė pralaimėjimą? Nežinau, turbūt reikia pradėti kalbėti, kad kiek besitreniruotume ir jeigu mes negalime padaryti pokyčių, reiškia, labai išlubuoja mūsų meistriškumas. Ir kiek žaidėjai betreniruosi, kuris, sakysim taip, kad neturi sugebėjimų progresuoti, tai jisai taip ir žaidžia savam lygiai. Nesvarbu, ką prigalvosi, ar prigalvosi mes iš toli, ar prigalvosi mes iš pokrepšio. Tai rodo mūsų nuimti kamuoliai. Mes turėjom labai daug antrų šansų, bet mes nepasinaudojame. O žinot, krepšinė, jeigu žaidi ir tu neišnaudoji tokių progų, tai kada grįžti gintis, tai tu nesigini, nes tu neturi energijos, tau jinai yra neigiama pasidaro. Ir užburtas ratas, ir atrodo, reikia pradėti nuo gynybos, bet galbūt į metus ta gynyba pasidaro dvigubai geresnė ir atsiranda daugiau jėgų. Ir nuo mūsų pataikymas, pasižiūrėkite, ir iš dviejų taškų koks pataikymas, ir iš trijų taškų pataikymas, ir baudų metimai. Jau antros varžybos, kada baudos, sakysim taip, sugriauna mūsų žaidimą,
su Klaipėda mes galėjom laimėti, jeigu būtume įmetę nors 50% daugiau tų baudų, nors kelias baudas. O šiandieną tai pradėjom varžybas 8-0, tai dar kol turėjom jėgų, dar kažkiek sugrįžome į varžybas. O paskiau baudos neleido mum priartėti, neleido normaliai žaisti. Šiom sekundės tą problemą išsprendė varžovai užtikrinti, kito tokio lyderio. Aš skaitau, kad super, kad jie taip daro. Nu. Tai yra 5 žaidėjai ir aš jiems jau esu pasakęs, kad kada priešininkas žaidžia tokią gynybą, nu, tai idealu, jūs tik atsistokite ant perimetro ir meskite. Bet tai mes prigalvojame. Vienas gauna kamuolį, tai parodo. Bijo, nes neįmes ir bijo imtis atsakomybės. Atiduoda antram pasą. Antras nemeta, pradeda verštis. Laikas baigės, tada metam per rankas. Nu, suprantate, tai čia ir yra tavo meistriškumas, sugebėjimas skaityti situaciją. Dabar, kada mes nedarom tokių dalykų, jie neturi net supratimo, kad situacija yra tokia, kad gavus kamulį, tu labiau prie manęs, kad gauni laisvą kamulį, tu turi išmesti jį. O jeigu tu nepataikai, tu paprasčiausiai dirbi, tai galėjo visi bijo to tokio sunkaus darbo. Nežinau, šiandieną aš sakau, kad priešininkas tikrai labiau norėjo laimėti, tikrai buvo greitesnis, geriau pataikė ir mes prieš pat varžybas akcentavome, kad geriau sugriauti jų žaidimą ir padaryti, kad jie prasiveržinėtų, negu jie mestų tritaškius. Tai kiek jie tų tritaškių įmetė? Aš nežinau, pirmą kėlinį tai jie įmetė 11. Daugiau, 18 iš 31. Nu tai va, o biški mažiau, bet vis tiek su tais tritaškiais mus pražudė. Ir paskui žaidėjai pradėjo bijoti, kad įmes, tai nėjo į rotacijas, nėjo padėti ir gynyba, nei viena gynyba mum neveikė šiandien. Kažkaip Tautvydo indėlio pasigendo 3 minutės. Nu tai mes matėm, kaip išėjo, nu tai aš ne jo kaltinu nieko, jis žmogus nepasiruošęs ir jis negali žaisti kol kas. Žinom, Balata daugiau tikėtis turbūt neverta. Ką jisai stengiasi, nu bet lygiai taip ta pati situacija yra. Ačiū. Nėra ką jų kaltinti čia maistą. Situacija pasikeis. Nu, laukiam ir atrodo dirbam, bet